pratesti kelionę su Lietuvos geležinkeliais. Lietuvos geležinkeliuose dirbu kaip verslo aplikacijų ekspertė IT padalinyje. Šitą specialybę pasirinkau ne veltui, nes domino technologijos, inžineriniai aspektai, na ir bendravimas su žmonėmis. Na, geležinkeliuose dirbu jau 3 metus ir labai to džiaugiuosi ir noriu tau parodyti, kaip atrodo mūsų kasdieninis darbas čia. LTG grupėje pradėjau dirbti prieš 3 metus, o savo karjerą čia pradėjau būtent nuo augančių lyderių programos. Labai apsidžiaugiau, nes galėjau save išbandyti įvairiose srityse, o dabar per 3 metus sugebėjau pakeisti 3 kartus savo poziciją, nes dar ieškau savęs, o LTG grupė taip suteikia galimybės padaryti. Kiekviena diena yra skirtinga, neįmanoma būtų apibrėžti, ką veikiu nuo 8 iki 5, tačiau jeigu taip abstrakčiai, tai rūpinosi IT ūkiu, IT ekosistema, rūpinosi sistemų vystymu, sistemų diegimu ir visais kitais įvairiais IT klausimais. Visuomet ieškojau tarpinės stotelės tarp kūrybos ir tiksliųjų mokslų. Labai apsidžiaugiau, kai atradau studijas, kurios leido man tai suderinti ir supratau, kad inžinerinės ir tikslieji mokslai mane labai domina ir mane veža judėti toliai. Tai inžinerija yra labai visapusiškas mokslas. Ką atradau įdomiausia, kad gali prisidėti prie realių problemų, jas padėti išspręsti kūrybiškai ir atrasti geriausius sprendimus. Kaip tik sutikau savo kolegę Kamilę, kuri taip pat dirba LTG grupėje ir kurią taip pat norėčiau pakalbinti. Sveiki! Kamilė, kas tau labiausiai patinka šiame darbe? Man patinka dinamika ir įvairovė užduočių ir žmonių. Man taip pat, iš tiesų mūsų LTG grupė yra labai didelė. Mūsų yra apie 6000 žmonių, todėl kiekviena diena yra skirtinga. Kiekvieną dieną pažįstame vis kitus asmenis ir sprendžiame skirtingas problemas. Kamilė, kokiais 3 žodžiais apibūdintum savo darbą? Tai atsakomybė, išradingumas ir kūrybiškumas. O kaip manai, Kamilė, ar inžinerija yra labiau vyriškas rytis? Nemanau, kad tai yra vyriškas rytis, bet jie tiesiog dirba daugiau vyrų. Kaip manai, kaip galima paskatinti merginas prisijungti? Manau, kad inžinerija yra įvairialypė. Joje yra labai daug galimų variantų ir labai daug įvairių sferų, kurias galima išbandyti. Tiesiog reikia šiek tiek pasidomėti ir atrasti savo tinkamiausią. Taigi, baigus inžineriją, galimybių yra tikrai nemažai. Labai priklauso, kiek įdėsi darbo pats. Pasibaigti mokslų tikrai neužteks. Teks būti žingeidžiu, domėtis ir gilinti savo žinias. LTG grupės vizija yra tapti transporto sistemos stuburu. Todėl tikiuosi, kad tai ir įvyks ir po 10 metų traukinys taps tvarus ir patogus būdas keliauti ne tik po Lietuvą, bet ir po Europą. Jeigu jau svarstai apie inžinerijos mokslus, jau žengi gerą žingsnį. Dabar bereikia išsirinkti sritį, kuri tave labiausiai domina, ir eiti link to. Nepamiršti pasidomėti, pasiskaityti ir įsitikinti, kad tai yra tavo vieta. Jeigu tave domina karjera LTG grupėje, tai gali apsilankyti mūsų svetainėje www.ltg.lt karjeros skiltyje.